Galima ten žaisti vienas prieš vieną. Smūgis, pirmasis smūgis į vartus ir įvartis. Mūsų jau minėtas Kalumas Elisas. Laiku ir vietoje, na iš niekur tiesiog šis įvartis. Tai antras įvartis, tačiau jis aišku nebus įskaitytas. Viena iš pirmųjų tokių aštresnių atakų. Perdavimas į baudos aikštelę, ten nėra nieko. Klysta dabar Pavelas Komovas. Galbūt nuo 16-18 metrų žymos. Škuraitis labai neblogas labai smūgis ir kiek čia trūko. O čia geras smūgis ir įvartis. Nuošalės nėra įvarčio autorius Donatas Kazlauskas. Smūgis įvarčio. Algis Jankauskas, 3-0. Komandos kapitonas patyręs. Žaidėjas vidurio gynėjas muša įvartį. Dar vieną pavojingą situaciją. Vaikiausių komandų čia perdavimas į priekį, Elietos, vienas prieš vieną. Ir įvartis. 4-0. Ir ką tu jam pasakysi? Tai tiesiog Kalumas Elietos, tai tiesiog žaidėjas, kuris moka mušti įvarčius. Gražu žiūrėti, negali tuo nesigrožėti. Vista dabar ir Kalumas Elietos. Fantastika, 5-0, aukščiausias klasės polėje. Hat-trikas per nepilną vieną kėlinį. Na tiesa pasakys ir jinai nelabai žinau ką pasakyti. Puikius perdamas Kalumas Elietas ir turime pokerį. Voilà, čia buvo tikrai gražu. Kalumas Elietas kaip moka užsiimti tinkamą poziciją. Turi smūgį, gerą smūgį ir... Algis Jankauskas. Puikiai žaidžia Žalgiris. Šilienas. Šilienas, Kazlauskas. Nepavyksta dabar apdoroti Kazlauską. Man atrodo, kad Žalgiris kartais nori ne tik įmušti. Ir dabar proga Atlantoje, apie ką mes kalbėjome. Mastenica. Ir įvarčiai. O dabar vajas Šilienas. Puikiai žaidžia ir jis. Ką padarė Kalumas Elietas, koks fantastiškas jo perdavimas. O čia įvartis Šilienas. Ramiai užtikrintai gražius smūgių pasiunčia į dar gilesnę duobę Klaipėdos Atlanto komandą. Geras jo perdavimas, tačiau Atlanto gynėjai. Atrodo, bus 11 metrų baudinį. Tačiau to nepasitaiko, o čia galėjo būti ir antras 11 metrų baudinį skirtas, nes Pekas buvo akivaizdžiai laikomas už marškinėlį. Puikus Peko perdavimas ir Šilienas pats pelno įvartį, tačiau...